Dažniausiai liga diagnozuojama tam vadinam tokiam reprodukciniam amžiuje, aktyviam hormonų, kai vyksta tos ciklas toksai taisyklingesnis, tai nuo 20 iki 40 metų amžiuje, galbūt labiau pasim virš 30, artėjant link 30. Čia tikriausiai toks pakankamai lengvai paaiškinamas galbūt dalykas dėl to, kad tuo metu jau tas hormoninis mūsų balansas yra pats geriausias, pats aktyviausias, pakankamai to estrogeno yra išskiriama tai, kas patinka endometriozei. Tai jinai labai mėgsta tą hormoninį poveikį, nes dėl to jinai veša, dėl to daugėja tų židinių, saugų ir visa kita, būtent dėl hormoninio to tokio efekto ir būtent tame amžiuje endometriozė yra aktyviausia. Artėjant link menopauzės, tai endometriozės tas aktyvumas šiek tiek, hormoninės, kaip sakyt, balansas jisai blogėja, tai ir tas aktyvumas pačios endometriozės jisai turėtų slopti ir sulaukus menopauzės kaip ir, toks jau likti tai, kas yra, nebeprogresuoti. Anodaktaras.lt